Sveiki sugrįžę į Peru. Jeigu dar nesate pavalgę, tai siūlau kažką greitai pasigriebti, nes bus be galo skanių patiekalų trijose miestuose, nuo kurių tikrai varvės seilės. Spaudžiam like ir einam valgyt. Sveiki, esu Puno mieste. Šiame mieste visi rekomenduoja paragauti jūrų kiaulytę, tad bandysime. Susirasim geriausią vietelę, kur skaniausiai gamina ir paragausim. Puno miestą 17 amžiuje įkūrė Ispanijos karaliaus vietininkas. Vėliau jis buvo pervadintas San Carlos de Puno, karaliaus Čarlzo II garbei. Šiandien tai didžiausias administracinis centras Peru prie Titikakos ežero. Pasak legendos, saulės dievas iškėlęs iš Titikakos vandenų didįjį inką Manko kapą ir įsakęs jam įkurti imperiją. Kiti mitai nukelia į beribę praeitį, kai būtent čia gimė saulė. Atėjau vieną geresnių Puno restoranų, ragausim pagaliau jūrų kiaulytę. Pakvietė į virtuvę, parodys kaip jie gamina, pažiūrėsim, įdomu. Matot kaip gamina jūrų kiaulytę. Druska. Čia mes akremai. Čia maišytas prieskonių mišinys, matomai. Ragausim dabar. Pagaliau pasiryžau. Sakė, šitą mieste bene geriausia. Žiūrim dabar. Matėt, kaip pagaminta. Iš tikrųjų suskrūdinta visa. Mėsytės nėra daug. Įdomus produktas. Žiūrėt, kaip pasakydavau, taste like chicken. Mažai ko skiriasi ir nuo varlių skrūdintų. Skanu. Aplinkų visą lengvai paskrūdinta, o viduj minkšta mėsytė. Be prieskonių jaučiasi. Gerai. Įdomus taktas tai jūros kiaulytė, bet matot, augina tyčia. Augina specialiai. Termose. Geras produktas. Taip labai skanu. Galvoju, iš tikrųjų bus neskanu, žinokit. Bet šiaip labai skanu. Gal net geris pakartuoti kažkur tai. Skanu ir kad trašku. Ir viduje, nu, skaniai čia padarė. Jį labai greitai iškvėpė. Kokios 7 minutės turbūt. Labai skanu. O čia daržovės. Prie jūros kiaulytės. Daržovės labai skanios. Žiūrėk, saugumai labai gaivus, labai skanus. Neštus visai. Bet visko privertė. Morkų, cukinijų, saugumų, paprikų. Labai skanu. Padažiukas tas jų žalės. Nežinau, čia tų prieskonių turbūt labai daug primaišyta visokio. Puno miestas yra 3860 metrų aukštyje virš jūros lygio. Šiek tiek jaučiasi svaigstanti galva ir oro trūkumas, tad pasistengsiu vaikščioti lėtai ir nepervargti. Kadangi kelionės maršrutas buvo nuolatos kylantis, todėl simptomai silpni ir sekančiomis dienomis planuojamas pasiekti 5,2 km aukštis neturėtų sukelti blogos savijautos. Pasivaikščius po Puno galima rasti pagrindinę miesto aikštę su ispaniško stiliaus katedra, bilga pešiųjų gatvė, skirta turistams, kurie grūdasi visos kelionės. Agentūros, suvenyrų parduotuvės bei restoranai. Visos miesto įdomybės, kuriams apžiūrėti pakanka poros valandų.
labai skaniai ledai atrodo, kurios parke pardavinėja su pagardais įvairiausiais. Norėčiau. Susigundžiau ir aš iš tėtulės ledų nusipirkti. Ragaujam. Skanus, pratirpę šiek tiek. Geriai, žinokit, skanu. Šokoladiniai, bananiniai atrodo, su šokoladų gabaliukais dar. Sveiki atvykę į Kusko. Vaikščiosim po miestą, žiūrėsim objektus, ragausim skanius patiekalus. Kuskas – tai miestas, kurį puošia kolonijinio laikotarpio pastatai bei maži namukai tarp kalnų. Miestas įkurtas 11 amžiuje buvo Inkų imperijos sostinė. 1534 metais Kuskas buvo užimtas ispanų konkistadorų, vadovaujamų Francisco Pizarro. Kuskas žavė savo siauromis gatvelėmis, nuo kalno miestą saugo akmeninė ir bronzinė Inkų statulos, statytos vadovo Pačakuteno garbei. Mieste gausų Inkų imperijos laikus menančių tvirtovės bei šventyklų. Ispanų konkistadorai nors ir buvo sužavėti miesto architektūrą, sugriovė ir išplėšė nemažą dalį auksų ir sitabrų puoštų Inkų pastatų, o jų vietoje iškilo bažnyčios ir vienuolynai. Iki šių dienų lankytojus stebino Kusko architektūra bei mūrininkų meistriškumas. Aukštos miesto sienos sudėtos iš tiksliai iškirstų akmenų, nesutvirtintų kalkėmis. Šiek tiek judrus miestas, pilna žmonių visur, eilės. O miesto dydis kaip Vilnius, šiek tiek mažesnis, čia gal pusė milijonų gyvena. Bet energijos judesio tai labai. Pasikeitė regionas, pasikeitė ir patiekalai. Pervažiavau iš pajūrio, kuriame buvo labai skanios jūrų gėrybės, labai šviežios ir kurias labai skaniai pagamindavo. Dabar bus mėsos patiekalai. O pagrindinė mėsa yra alpakos mėsa, iš kurios gamins tiek burgerius, tiek kepsnius, įvairius kitus patiekalus. Eisim ragauti? Kadangi šiandien neišsimiegojau autobuse ir vėlai atvažiavau, vėliau be pusryčių, tai galima ir burgerį turbūt jau pusiau pietus, pusiau pusryčiai čia mano. Kiek čia daug visko, viskas jau byra. Avokadai, svogūnai kepti, pomidorai kepti ir alpakos kotletas. Kotletas turbūt geriausiai jaučiasi su žolelėm visokio viduje. Labai daug prieskonių visokio. Labai skanus bulvės, ypač kai valgyt nori. Bet šiaip skanus labai. Kaip ir žadėjau, alpaka pietums. Matote karpačią. Su kaparėliais, svogūnų laiškais, man atrodo, trupintais sūrio. Iš tikrųjų, tai mėsa šviesesnė negu jautienos. Ragaujam. Truputėlį sunkiau kramtosi negu jautiena, bet panašu. Padažai su labai skanus. Saldžiarūštis. Geras kal. Gera alpaka, geras karpačia. O šį gėrimas tradicinis. Su laimu, braškiam, kokosio pienu. Ragaujam. Kaip jeigu į karpačią šiek tiek. Skanus labai gaivus, net nesijaučia tas kokosio pienas. Atrodo, kaip raškinis būtų lietuvių ateilių šiek tiek. Antras patiekalas – ravioliai įdaryti tradiciniam saldžiosiam bulvėm. Ragaujam net su gėlių žiedais. Jaučiasi, kad bulvė ir kad saldu. Skanus patiekalas. Grietinėlėje, sėmesnė plaukė. Žiedas skonį neturėjo. Bet jis man tai labai skanu. Ne,
mėgsta tas bulves, matė turgui. Visur vien bulves. Ir saldžios, ir paprastos. Vat šalis panėgo bulvikės. Labai skaudu. Eisim į Kusko turgų, pasižiūrėsim, kokius maisto produktus parduoda, ką gamina. Jau matot ir priegose, tetulytės, apelsinų sultis spaudžia. Turgai turėtų iš visų įdomių patiekalų būti. Apelsinai, papajas ir arbūzai, o čia mangai. Geriausia miesto etiketė – senasis turgus. Čia apsilankius galima pamatyti, kuo gyvena šalies gyventojai. Nuo maisto produktų, tokių kaip saldus prinokę vaisiai ir jaučio šnobeliai, iki drabužių ar apyvokos daiktų. Jei seilė pradėjo varvėti, vaikštant po mėsos skyrelį, tai prašo, vietoje galite ir pavalgyti. Arba nuo tokių skerdienos vaizdų tapti vegetaru. Matot maistelį, kur vietiniai valgo, tai kainos kažkur nuo 1,5 € už sriubą iki 2-3 € už karštą patiekalą. Neblogas kainos, gal atsimokit geras. Matote druską išvaliotą alpaką. Tai iškoks skonis. Pasivaikščiais po tokį mėsos turgų ir aš galėčiau vegetarų patapti. Visos sudėtinės dalys gyvūnų. Žiūrėkit, kiek yra kukurūzų rūšių, galim paskaičiuoti. 1, 2, 3, 4, 5, 6 spalvoti. Geras, ne? 6. Šitoje kelionėje mažai valgo vaisių. Aišku, kai tokie patiekalai skanus, tai norisi visko išragauti. Bet kai pasivaikštų po vaisių turgų, tai irgi seilė bėga. Papajos atrodo kokios skanios. Ananasai. Dar nematytų vaisių nemažai yra. How much pinė? 5 sol. 1 euras. Už ananasą. Kainas matot ant įdomumo, padalinkit iš 5 ir žinosit, kiek eurų kainuoja. Tai matot, čia abrikosai turbūt 50 €. Papaja mažiau negu 0,5 € už kilogramą. Pasivaikščiau po Kusko, iš tikrųjų labai gražus miestas. Šilta, gera, gražios gatvelės, daug pardavėjų, daug suvenyrų, bet daug ir šiaip vietinių dalykėlių pardavinėje. Turgai labai faina buvo irgi pasižiūrėti, vietiniai suvažiavę iš kaimų pardavinėje įvairiausius produktus. Susiradau dabar restoranėlį, 4,6 įvertintas Google Maps'ose, turėtų būti labai skanu. O kainas iš tikrųjų visada labai geras, pigiau negu Lietuvoje viskas, tai drąsiai gali teiti geriausius restoranus, atsivalgyti. Nes iš tikrųjų labai skaniai gamina, labai skanu viskas visą laiką. Aišku, gatvinį maistą gal nuėjęs ar kažkur paprastai, bandant sutaupyti 1 € ir ne taip skanu, bet nepagailėt už karštą patiekalą ten 5-6 €. Ir taip skaniai pavalgyti galima. Peru, uila Peru. Lietus dar lašnoja, einam susirasti vietelę, kur skaniai pavalgysim. Šitą aikštį aplinkui labai daug gerų restoranų. Įvertintas 4,7 Google Maps'os, netgi vienas aukščiausių reitingų, kuriuose esu besilankęs Peru. Ragausime vėlgi tradiciškai ruoštą bulvių patiekalą, tik
atrodys visiškai kitaip. Peru labai mėgsta bulves ir visur jas deda. Šiuo atveju bus apkepta bulvių košė su trinta vištiena, avokadu, prieskoniais, raga. Bulvių košė labai skaniai apskrūdinta. Vištiena su padažu. Dar įvairių padažu, avokadą. Labai daug skonio. Labai skanu švarkas. Prie virtuvę. Viską mačiau taip darę. Skaniai. Kad būtų restoranas geras, neužtenka skaniai maistą paruošti, reikia ir papuošti. Kaip matote, šiandien gėlėmis viską puošia. Tikrai gražiai atrodo patiekalas. Ir šį kartą valgysiu andų jautienos kepsnelius ant iešmelio. Ir iškepta kažkokį paplotėlį su sūriu dar. Ragaujam. Staliai grilinta, labai dumelis jaučiasi. Minkšta, minkštutė. Marinuota mėsa. Kukurūzai. Kita konsistencija tokia kukurūza. Toks pilnas, atrodo, kaip kokia bulvytė būtų. Paplotėlis. Kukurūzinis. Kukurūzų skonio paplotėlis. Labai įdomas patiekalas. Labai skaniai pavalgiau ir sumokėjau iš viso 12 eurų tik tais. Tai du karšti patiekalai, plus limonadas vietinės labai skanus iš laimo sulčio. Dabar vėl vakaras. Einu pasivaikščiusiu paaikštę. Pasižiūrėsim, kaip vietiniai ilsisi. Ir eisim kažką pavalgęs skanus paieškoti. Kokį nors tradicinį patiekalą. Ačiū, kad kartu keliavote po gurmaniškosius miestus. Labai lauksiu komentarų, kas jums buvo skaniausia. Taip pat spustelkite like, jeigu norėtumėte matyti daugiau maisto kelionių filmuose. Prenumeruojam kanalą ir iki...